Labas vakaras, su jumis sveikinasi Tautos balsas. Laidoje Šiaulių miesto tarybos narys, kontrolės komiteto pirmininkas Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. Elektroninio bileto sistemos įdiegimo paskutiniai darbai eina į pabaigą. Visus metus savivaldybėje diskutuojate, kas turi važiuoti nemokamai, kitus klausimus. Kaip sekasi vykdyti šiuos įsipareigojimus, kai įmonė dirba be vadovo? Pasižiūrėkime mūsų parengtą siužetą. Jau kurį laiką keleivių vežimo bendrovė Busturas verčiasi be vadovo. Iš įmonės direktoriaus pareigų pasitraukus Tomui Bielinskui, laikinai jį pakeitė ilgametis įmonės technikos direktorius Silvas Gedaminskas. Tačiau pasirodo, tai ne vienintelė Busturo bėda. Šiaulių savivaldybės duomenimis bendrovė patiria nemažai nuostolių. Per praėjusius metus jie išaugo net 4 kartus. Įmonė veikia, bet keleivių srautas yra 15 metais sumažėjęs 7%. Atitinkamai mažėja ir pajamos, ten 6,89%. Tai taip, o nuostolių kompensacija 14 metais buvo 104 apytikriai tūkstančiai eurų mokama iš savivaldybės biudžeto, o 15 metais nuostolių kompensacija 454,5 tūkstančio eurų. Pelnas nepadengia sąnaudų, tai vat ir reikia žiūrėti, kodėl ta savikaina yra tokia dydžio ir ar efektyviai dirbo įmonė ir pažiūrėti, iš ko susideda tos sąnaudos. Mes akivaizdžiai matom, kad šiandien dienai yra galimybė tobulinti tą veiklą, mažinti sąnaudas ir įmonė yra tuoti kai kurie pavedimai ir tikimės, kad ateityje tai bus atlikta. Šiaulių savivaldybei teks mokėti ne tik nuostolių kompensacijas. Per metus miestui apie 1,5 milijono eurų kainuoja ir įvairios keleiviams taikomos lengvatos. Dėl to neseniai peržiūrėtos miesto autobusų bilietų kainos. Nors degalų kainos ir krito, bilietėliai nepiks. 10 centų ketinama pabranginti popierinius vienkartinius bilietus parduodamus autobusuose. Jie kainuos 80 centų. Toks sprendimas esą turėtų paskatinti keleivius atsisakyti popierinių bilietų ir naudotis elektroniniais. Nuo birželio popieriniai bilietai jau nebebus platinami kioskuose, o nuo Liepos jų bus visai atsisakyta. Autobusuose vairuotojas galės išduoti vienkartinį popierinį bilietą atspausdintą iš kasos aparato. Todėl, kad siūlome šiuo sprendimo projektu paskatinti naudotis elektroninio bileto sistema, kuri Liepos 1 dienai jau veiks be jokių trikdžių ir šiai dienai jau veikia, mes pilnai pratestavom kovo mėnesį, diegiam, balandžio mėnesį testavom ir jau visuose autobusuose. Yra įrengta reikiamą programinę įrangą, pilnai veikianti ir keleiviai jau sėkmingai ją naudojasi. Tai va, tikslas yra paskatinti visus miesto gyventojus labiau naudotis viešojo transportu ir elektroninio bileto sistemą. Nuo Liepos 1-osios pradės funkcionuoti dar 3 naujos elektroninių bilietų rūšys – 2 savaičių, 3 mėnesių ir 1/2 metų. Tęsiame laidą. Tai norisi jūsų komentaro, daug skaičių, daug nuostolingų skaičių, procentai. Na, iš esmės reikėtų pažymėti tą faktą, kad elektroninio bileto įdiegimas vyksta 10 metų. Jeigu tai būtų privatus verslas, tai turbūt jis būtų subankrutavęs jau į metus po kelis kartus. Ir tokių dalykų negali būti. Mes girdėjom ką tik frazę, įdiegėm kovo mėnesį, balandžio mėnesį pratestavom, viskas gerai. Tai reiškia vienas mėno. Vienas mėno tam, kad įdiegti. Tai kokie dar galėjo būti pasiruošimo darbai dešimtmetį. 2007 metais, būdamas Šiaulių miesto tarybos narys, ūkio plėtros komitete, kaip tik ir atsimenu labai puikiai, tuometinis atsakingas asmuo Tomas Petreikis, dabartinis tarybos narys ir ūkio komiteto pirmininkas, pristatinėjo elektroninio bileto privalumus ir kad jis jau tuoj bus įdiegtas. Šiandien mes turime 2016 metų balandžio pabaigą ir manau, gegužės pradžia, balandžio pabaiga, tai praėjo 10 metų ir pagaliau po 10 metų mes turime elektroninį biletą. Tai iš tikrųjų nedovanotinas laikotarpis, nedovanotinas nei, sakykime, savivaldybės administracijai, nei politikams, kurie nesugebėjo, reiškia, sukontroliuoti šito proceso. Ir iš tikrųjų po elektroninio bileto įdiegimo situacija turėtų paaiškėti, nebe bus galimybių spekuliuoti padirbtais biletais, nebe bus galimybių
na, sakykime, ne tai, kad nebus galimybių, bet maksimaliai bus sumažintos galimybės važiuoti be bileto. Galbūt mažiau išlaidų pareikalaus kontrolės sistema, tai yra bus atsisakyta galbūt netgi ir įmonės Dorsimus paslaugų, kuri kontroliavo, reiškia, kad nebūtų važiuojama be bileto. Tai iš tikrųjų daug tokių papildomų veiksnių, kurie leidžia daryti prielaidą, kad bus išvengta nuostolių, apie kuriuos kalbėjo administracijos direktorius. Tai yra 100-tūkstantinės sumos ir neaišku, dėl ko jos susidaro. Ar susidaro dėl to, kad yra, reiškia, prirašomi keleiviai, kurie iš tikrųjų nevažiuoja, tai yra, sakykime, tie vadinami pensininkai, kurie yra virš 80 metų ir panašiai, ir visos tos lengvatinės grupės, kurios neva naudojasi paslaugom masiškai, tai iš tikrųjų elektroninio bileto sistema labai puikiai šitą procesą suvaldys ir aš manau, kad tų, sakykime, prirašymų neva važiuojančių ir ištisai dienas leidžiančių autobusuose lengvatinių keleivių nebus. Aš čia, aišku, tai sakau su tam tikra ironija, nes aš abejoju, ar tikrai žmonės turintis lengvatas esantys arba labai garbaus amžiaus arba turintis tam tikrų sutrikimų judėjimo gali ištisas dienas važinėti autobusais be sustojimų ir miesto biudžetui kainuoti šitokius pinigus ir iš tiesų visa kita keleivių segmentų grupė, tai yra ir vaikai, ir mokiniai, ir dirbantieji, tai viskas bus labai aišku, viskas bus labai suprantama ir aš manau, kad maksimaliai bus sumažinta galimybė važiuoti be bileto. Tai visi šitie veiksniai bus labai aiškiai matyti į metų antroj pusėj, maždaug apie, jeigu Liepa pradės pilnai veikti, tai kokį rugsėjo spalio mėnesį mes jau galėsim padaryti tam tikras išvadas, matyti tam tikrus skaičius. Bet mano galva, tai situacija turėtų radikaliai pasikeisti. Ir tą buvo galima padaryti jau netgi 2007-2008 metais, kai jau buvo pilnai apie tai kalbama. Dėl ko tai nepadarė, tai vėlgi negalima kaltinti vien tik įmonės, vadovo ir panašiai. Kad vadovo šiandien nėra, tai netiesa. Vadovo pareigas vykdo pavaduotojas, tai yra žmogus, kuriam yra pavesta laikinai vadovauti įmonei ir kalbėti apie tai, kad įmonė yra visiškai be vadovo, tai yra absurdiška. Tokių dalykų niekada nebūna, nesvarbu, kaip žmogaus yra įvardintos pareigos, ar tai pastovus vadovas, ar laikinai einantis pareigas, vadovas vis tiek įmonė yra. Ir čia, sakykim, spekuliuoti tokiais dalykais, kad be vadovo įmonė kaip čia dirbs ir panašiai, tiesiog nereikėtų. Ir aš manau, kad atsakomybę turėtų prisimti visų pirma, tai savininkas, tai yra Šiaulių miesto savivaldybė, administracijos direktorius bei meras. Ir jeigu nėra efektyvaus darbo, jeigu yra trūkumai, jeigu yra, sakykime, nuostoliai, tai visi šitie nepadaryti darbai turi atsispindėti tiek mero, tiek administracijos direktoriaus ataskaitose, ką jie labai teikia su gražiais skaičiais, tai turi vat šituos nuostolius įsirašyti sau, kaip neatliktus darbus. Po auto įvykių mieste dažnai paliekami avarijos pėdsakai ir šiauliečiai konkrečiai skambindami teiraujasi jūsų. Kas turėtų, kaip tarybos nario, likviduoti pasekmes, išgriautus bortelius, nulenktą ženklą, sugadintą veją ir panašiai? Ar galite atsakyti? Tai iš tikrųjų sulaukiam begalę skambučių, pasipiktinimų, žmonės užsirašo į priėmimą, galbūt todėl, kad daug kalbame šituose laidose ir apskritai žmonės, kaip
sakykime, labiau žinoma veidą ir žmogų pažįsta ir žino, kad esu Šiaulių miesto tarybos narys, tai iš tikrųjų pateikia tikrai labai daug naudingos informacijos apie miesto problemas ir viena iš tokių didelių problemų tai yra po autoįvykių neatstatomo miesto infrastruktūra arba miesto turtas. Tai man labai keista, kodėl nedirba meras, kodėl nedirba administracijos direktorius, nes tai vėlgi yra jų atsakomybė. Jeigu jie nesugeba priversti administraciją dirbti, tai gal reikėtų pagalvoti apie atsistatydinimą ir užleidimą šitų atsakingų pareigų žmonėm, kurie sugebės susitvarkyti. Nes tas dažnas pasiteisinimas, kurį mes girdime, kad nėra pinigų, dėl to neatlikti darbai, čia jau tikrai negalioja. Jeigu žmogus padarė autoįvykį, sudaužė apsauginę juostą, sugadino žalią veją, tai turi būti iškviesta įmonė, aišku, prieš tai savivaldybėje paskelbtas konkursas ir įmonė, kuri laimi konkursą likviduoti avarijos padarinius, tiesiog važiuoja ir atlieka, reiškia, darbus, tai yra sutvarko veją, atstato bortelius, atstato į vietą ženklą, reiškia, apsaugines tvorelės ir taip toliau. Ir sąskaitą pateikė, reiškia, autoįvykio kaltininkui arba jo draudimo bendrovei. Kadangi iš tikrųjų didžioji dalis labai retas atvejis, kai žmonės važiuoja nedrausta transporto priemonė, o daugiausiai yra draudimas, tai draudimas privalo apmokėti per 15 dienų. Jeigu mes padarom autoįvykį ir, sakykime, yra žala, tai automatiškai už įvykio kaltininką apmoka draudimas per 15 dienų. Tai kodėl šita taisyklė negalioja Šiaulių miesto savivaldybėje? Mes matome šitiek daug suniokoto miesto turto ir gatvių, ir bortelių, ir žalių vejų, ir taip toliau. Ir jos stovi po pusmetį, po metus netvarkomos, o paskui iš miesto biudžeto pinigų jos tvarko. Tai vėlgi, tai yra nesusikalbėjimas. Įvyko autoįvykis, policija praneša miesto, reiškia, savivaldybei, atsakingam asmeniu. Jeigu tai infrastruktūros skyrius, tai turi būti konkretus asmuo, kuris bendradarbiauja su policijos budėtoju ar kitu atsakingu asmeniu. Tai vėlgi yra susikalbėjimas tarp mero ir vyriausio policijos komisariato komisaro. Tai šiuo atveju iš tikrųjų taip ir turėtų būti. Informacija turi ateiti savivaldybę. Savivaldybė, reiškia, užsako darbus įmonėje, kuri yra laimėjusi konkursą, įmonė atvažiuoja, likviduoja padarinius avarijos, pateikia sąskaitą, draudimas apmoka. Viskas labai paprasta, labai aišku. Ko trūksta? Darbo. Tai va šito darbo aš pasigendu. Ir konkrečiai noriu paklausti savivaldybės administracijos direktoriaus ir mero. Ar jūs iš tikrųjų padarėt viską, kad ši sistema funkcionuotų? Man atrodo, kad nepadarėte. Taip kad yra galimybė pasitaisyti. Manau, kad nežiūrinti tai, kiek laiko jau praėjo nuo autoįvykio, yra padaryta žala, tą žalą reikia atstatyti, sutvarkyti ir pateikti sąskaitas draudimo bendrovėm. Kelininkai paprastai neigiamai žiūri į artimųjų veiksmus, kurie vyksta skaudžią nelaimę, tarkime, artimasis žuvo pakelėje arba ir artimieji stato paminklus, sodina gėles, dega atminimo žvakės ir deja tokių vietų esama pačiame mieste, konkrečiai vidury miesto, prie pastato, prie medžio ir panašiai. Jūsų kas turėtų užsimti tą tvarką ir ar tai yra leistini dalykai? Na, iš tikrųjų, žmogiškoji pusė sako, kad turėtų būti tam tikras supratimas ir žmonės, jeigu neteko savo artimo, nesvarbu, kas kaltas autoįvykyje, jeigu, sakykime, žuvo žmogus, toje vietoje ta atminimo žvakelė ar ten gėlės yra visiškai suprantamas dalykas ir tai tikrai neturėtų būti baudžiama kažkokiamis baudomis ar ten, sakykime, reikėtų reikalauti kažkokių leidimų. Bet vėlgi, viskas turi būti labai supratimo ir proto ribose ir jeigu, sakykime, įvyko jau tai vykis, tai ten proto ribose kelias dienas gali iš tikrųjų tą atminimo žvakę degti ir gėlės būti, bet po to ta vieta turi būti atitinkamai sutvarkyta. Ir čia vėlgi gal gyventojų sąmoningumą reikia apeliuoti ar, sakykime, toj pačioj savivaldybėje galima, na, paskirti tam tikrą atsakingą asmenį, kuris
iš tiesų šitą situaciją sektų. Ir aišku, visą miestą sužiūrėti yra sudėtinga, bet vėlgi galima, sakykime, kreiptis ir į miesto gyventojus, kurie mato, kad po auto įvykio jau praėjo gal geras mėno, o ten dar toje vietoje senos gėlės ar vainikas reiškia ir nepatraukta. Tai iš tikrųjų savivaldybės administracijai pranešti ar prieimimo skyriui paskambinti tuo bendruoju telefonu. Ir tiesiog vėlgi, sakykime, tie visi auto įvykiai registruojami, savivaldybės darbuotojas atsakingas turėtų susiskambinti su artimaisiais ir na, priminti jiems, kad sutvarkytų šitą vietą, o jeigu jau piktybiškai netvarkoma, tai aišku, galima imtis vėlgi tam tikrų veiksnių, iškviesti galbūt įmonę, kuri atlieka tvarkymo darbus toje vietoje, jį sutvarkys, o sąskaitą pateikti, reiškia, artimiesiams, kurie ir nesusitvarko. Bet aš vėlgi labai atsargiai žiūriu tas visas sąskaitas ir pateikimus va tokiais atvejais, na, aš manau, kad užtenka turbūt skambučio, užuojautos ir aš manau, kad tikrai tokie žmonės sąmoningai ateis ir sutvarkys tas vietas. Artėja vasara ir šalia arenos jau veikia kartodromas siūlantis paslaugas, šalia Talšos vėlgi šiauliečiai kviečiami pramogauti, veikia atrakcionų parkas, kaip manot, ar Šiauliuose mes išnaudojame visas erdves, nes už šias paslaugas reikia mokėti. Bet ar mes nepasigendame nemokamų viešų erdvių jaunimui? Jaunimas baigia mokslus artėja vasarą, krepšinio aikštelės, smėlio dėžės, suoliukai sukalti ir galų gale prie daugiabučių išvežti dar sovietinių palaikų, reiškia visi geležiniai įrenginiai, kurie kelia ir saugumui grėsmę. Na, mes iš tikrųjų daug kalbėjom laidose apie tai ir jūs dabar ką išvardinote, man nebelieka nieko, tik pasakyti, kad iš tiesų taip ir yra, reikia sutvarkyti galų gale tuos senus išlikusius sovietinius reliktus, kurie dažniausiai yra na, keliantis grėsmę, išlaužyti visi buvę kažkada vaikų atrakcionai, karstynės, krepšinio reiškia stovai ir taip toliau, kurie jau dabar neatlieka funkcijos tos, pagal kurią buvo pastatyti. Galų gale aikštelės vėlgi yra dažnai naudojamos automobilių parkavimu ir taip toliau. Tai čia būtų gal galimybė sudaryti tam tikrą sąrašą aikštelių, kurias galima atstatyti, kuriuose galima įrengti vėlgi tuos pačius krepšinio lankus ir pagalvoti apie tai, kad vasarą iš tikrųjų jaunimui na, reikia kažkur užsimti. Tai tiek, sakykime, mokyklose išnaudoti žaidimo aikštelės. Aš suprantu, kad mokyklų administracija, vadovai nenori labai, kad ateitų ir dažnai pasiteisina, kad laužo ir butelius daužo ir taip toliau ir prišiukšlina, bet tai daro visam pasaulį. Tai daro ir Anglijoje, tai daro ir Vokietijoje ir kitur. Ir toks jau yra tas jaunimas. Ir atsiminkim, kokie mes buvom jauni. Tai iš tikrųjų tas neatsakingumas, jis yra, na, toks, sakykim, jaunimo atributas. Ir su tuo reikia susitaikyti. Taip, reikia tvarkyti, reikia prižiūrėti, reikia saugoti. Ir nieko su to nepadarysi. Galų gale yra dabar, mes turime puikią alternatyvą, draudimą, kur galima iš tikrųjų pagalvoti, rasti savivaldybę, sakykime, biudžete tam tikrą pinigų dalį, kurią galima skirti būtent apdraudimui tų, sakykime, objektų, soliukų, krepšinio stovų ar futbolo vartų ir taip toliau. Ir jeigu metų bėgėje būtų sulaužomi, draudimas kompensuotų tos nuostolius. Tai iš tikrųjų viskas yra įmanoma, viskas yra padaroma. Apeliuoti į tai, kad jaunimas augs dabar sąmoningas, nelaužys, nedaužys, nereikėtų. Aišku, reikėtų dėti visas pastangas, kad tie žmonės ateitų į tas krepšinio aikšteles, nes mes dabargi puikiai žinome tą, reiškia, didžiulę naujos kartos problemą kompiuteriai, kurie pritraukia į magnetas jaunų žmonės ir jie nenori eiti niekur, jie nori sėdėti namie, sėdėti prie kompiuterio, tai kad juos ištraukt nors kažkaip iš tų namų, tai reikia dėti tikrai visas pastangas ir tegul geriau galbūt atėję sulaužys kažkokį įrenginį ar sudaužys butelį ir po to sutvarkyti, negu turėti tą, sakykim, kartą, kuri negali pasikelti nuo kompiuterio ekrano. Tai viskas yra
suprantama, viskas yra pateisinama vienaip ar kitaip, reikia imti ir daryti. Ir aš manau, kad ir pats meras šitaip besireklamuodamas, kad jis yra labai didelis ir sporto entuziastas, tai turėtų pasirūpinti tom visom, reiškia, aikšteliam, sporto kompleksais, kad tikrai jaunimui vasarą nereikėtų praleisti visos vasaros 3 mėnesių prie kompiuterio ekrano. Bačiūnų kartodromas užrakintas spina. Skambinė Šiaulietis konkrečiai jūsų klausė, kam priklauso ši teritorija, lyg ir girdėjęs, kad vilniečiams. Tuo pačiu jis žino, kad šalia esančius sandėlikus savivaldybė ketina parduoti aukciono būdu. Ar ši erdvė nėra išnaudojama, o gal jos ir visai nereikia, gal jinai nepriklauso miestui? Kaip yra iš tikrųjų? Na, iš tikrųjų yra taip, kad iš tiesų visiškai teisingai skambino man ir irgi tas pats Šiaulietis ir klausė, kam priklauso ir panašiai. Aš tikrai negaliu atsakyti šitą klausimą, nes nežinau visų Šiaulių miesto viešų erdvių, kas kam priklauso. Bet vėlgi yra savivaldybėje architektūros skyrius, galima nueiti priėmimą, sužinoti, kam priklauso viena ar kita teritorija ir jeigu tai priklauso savivaldybei, tai turi būti vieša teritorija, leidžiama ją patekti, o jeigu kažkoks nedoras pilietis, piktavalis susikabino spyną ir naudoja ją kaip savo, tai vėlgi yra tam tikros priemonės ir policija ir taip toliau, kuri gali šitos dalykus išspręsti. Kita vertus, jeigu tai yra, sakykim, nežinomas asmo užsikabinę spyną, tai iš tikrųjų savivaldybės, sakykim, administracija turi visus svertus, gali susisiekti su, sakykim, įmonė prižiūrinčia tas teritorijas, būtent miesto vieną ar kitą, reiškia teritoriją ir paprašyti, kad būtų atvažiuotų ir nupjautų spyną. Ir viskas. Ir galbūt, jeigu ten nereikalingi yra užtvarai, tai ir tuos užtvarus iškastų ir išvežtų. Bet čia vėlgi reikia kiekvieną atvejį žiūrėti atskirai ir aš besidominčiam šiauliečiui sakiau ir dar kartą galiu pakartoti, kad visų pirma reikia sužinoti, ar ta teritorija tikrai yra viešo naudojimo, o galbūt jinai yra pagal panaudą kažkam išnuomuota ar perduota ir panašiai ir tikrai žmogus tada ją ten prižiūri ir užrakina. Taip kad atsakyti šį klausimą, kam jį priklauso, turbūt negaliu nei aš, nei administracijos direktorius iškart nepasakys. Na, o parke vasaros estrados klausimas. Turėsime mes estradą, turėsim renovuotą amfiteatrą, ar tie du, tos dvi viešos erdvės taip ir liks, vienas pas savininką, kitas be pinigų? Na, iš tikrųjų, žinom, mes puikią situaciją ir skaudžią patirtį su Šiaulių parko estrada ir aš manau, kad tai yra puikiausias pavyzdys, kaip nereikia daryti, kaip negalima perduoti tokių objektų valdyti žmonėms, kurie nesugeba jų suvaldyti, nes iš tikrųjų aš gal ir pateisinčiau iš kitos pusės šitą verslininką, nes tikrai žmonių kiekis yra sumažėję, žmonės renginius neina, pinigus taupo ir išlaikyti vien tik tai, sakykim, gera valia ir gerais ketinimais neužtenka, reikia tam ir finansavimo ir pinigų. Tai jeigu nesugeba išlaikyti tokio objekto, visada gali nutraukti sutartį, perduoti atgal savivaldybei ir yra tikrai ir europinių lėšų, ir įvairių fondų, kurių pagalba galima pasinaudoti ir gauti lėšų, sutvarkyti tokį, sakykime, visiems labai gerus atsiminimus kelianti turtą, kuriam tikrai galėtų vykti renginiai ir atsiminkime dainų šventės ir vietinės ir respublikinės, tikrai galėtų vykti ir mes galėtumėm garsinti savo miestą, pritraukti ir turistų ir taip toliau. Čia tai reikia tik tai dirbti ir aš matau čia, sakykime, ne to verslininko problemą, o būtent savivaldybės administracijos, mero, kurie galbūt nenori dirbti, nenori, kad mieste vyktų tokie masiniai renginiai. Na, o kalbant apie amfiteatrą, tai iš tikrųjų yra jau erdvė šiek tiek aptvarkyta, reikia pripažinti, aš ir pats dažnai dabar, reiškia, pasivaikštau miesto bulvaru ir iš tikrųjų dėmesys kažkoks buvo,
aišku, jo reikėtų daugiau ir bulvarui pačiam reikėtų daugiau dėmesio ir šaligatvių plytelės yra, na, sakykime, taip labai apgailėtinos būklės, jau ten neįmanoma ne tik praeiti, bet ir vežimėlių pravežti. Tai vėlgi yra tik tai klausimas noro, ar yra noras ar nėra, nes pinigų, lėšų biudžete tikrai galima atrasti. Aš priminsiu, kad šiais metais biudžete atsirado papildomai 8 milijonai su virš eurų, tai yra tikrai įspūdinga suma, kurią galima buvo paskirstyti tolygiai visom šitom reikmėm. Na, o pamenat, praeitais metais tuo pačiu metu mes kalbėjom, kad reikėtų dalį renginių kaip tik neorganizuoti miesto bulvare, ir kur ir verslininkam trukdo ir panašiai, o išnaudoti kitas tas viešas erdvės, apie tai mes kalbam visą šiandien laidą. Jūsų nuomonė, ar yra perspektyvoje, na, kažkoks matymas, vizija, kad tikrai didieji miesto renginiai, miesto gimtadienis, kodėl ne parke, kodėl visi centrą, kodėl į bulvarą? Na, jūs iš tikrųjų teisingai pastebėt ir mes turbūt esame tos kartos, kai užaugom ir vyko visi renginiai ir jie vykdavo parke ir tikrai ir būdavo smagu. Aišku, gal dabar jau mes pakeliavę po pasaulį matę daug modernių, gerų atrakcionų, nelabai turbūt besidžiaugtumėm tom, sakykim, sovietinių laikų mašinėlėm ar ten vienu kitu atrakcionu, bet vėlgi tikrai galima sutvarkyti tikrai ir pačią estradą ir kitas erdves, kuriuose galbūt netgi tie patys atrakcionai, kurie yra mobilūs, kurie atvyksta vasaros metu, galėtų labai puikiai ten įsikurti ir gal tik tie, kad na, trūksta tam tikros reklamos, nenori ten gal verslininkai kurtis, bet jeigu būtų erdvė sutvarkyta ir, sakykime, viešinimui būtų skirta tam tikra pinigų suma, tai tikrai šiauliečiai mėliau rinktųsi parkuose negu na, prie kažkokio tai vieno ar kito prekybos centro. Ačiū Jums už pokalbį. Tikrai linkiu išnaudoti visas viešasias erdves, pirmą susitvarkyti, o po to juose švesti ir kad tradicijos prigytų. Iki pasimatymo. Viso geriausio.